Kestai. Ačiū, gerbiamoji pirmininkė. Gerbiamasis Seimo pirmasis vicepirmininkė, kodėl jūs kabinėjotės prie mano sutaktinės, šiandieną du kartus skleidėte melagingą informaciją, netitinkrančią tikrovės, skleidėte melą? Ar su jumis reikia vyriškai pasišnekėti? Nu, jūsų valia, kaip šnekėtis. Aš maniau, kad mes šnekamės lietuviškai, gal yra kažkokia dar kita kalba. Tai tikiuosi, kad viskas tvarkoja su jūsų statybos planais, nepaisant čia Skritulskų iniciatyvų.